Labas rytas, sveikinuosi su visom, kas prisijungėte į ryto meditacijas. Ir šiandien toliau medituojam čakrų meditacijas. Ir šiandieninė čakra yra sakralinė čakra. Ji yra šiek tiek žemiau bambos čakros. Ji yra atsakinga už santykius su šeimos nariais, su šeima, su giminė, su partneriais, su vaikais. Tai yra, jinai labiausiai už ką yra atsakinga ir kai jinai yra, kaip pasakyti, išsibalansavus, neveikianti, jinai tokiu atveju mūsų santykiai nesiklosto taip, kaip turbūt turėtų klostytis. Ir taip pat šita čakra yra atsakinga už finansus. Labas rytas, Ona, ir visom, kas jungiatės. Tai kad jeigu streikuoja finansai, jeigu kliūna kažkas su finansais, tai tada irgi reikia žiūrėti, ar nėra užsiblokavusi sakralinė čakra. Tai jeigu turit kristalą, akmenėlį, mineralą, ką jūs turite, pasimkit į rankas ir patirbėsim šiandien su sakralinė čakra. O jeigu šiaip sakralinė čakra yra išsibalansavus, užsidarius, tai tada jaučiamas didžiulis energijos trūkumas, tos vitalinės energijos, kai nieko nesinori daryti. Tai vat irgi vienas iš požymių neveikiančios šitos sakralinės čakros. Gerai, užsimerkiam, pajusk žemę po savo kojom, po savo